10 vietoje dar kartą prisiminkime, kaip Sabeckis ir Birutis Stumtėlėjo į pergalę Šiaulius. Įveiktas pats šalies krepšinio galiūnas Kauno Žalgirys. Koks derinys žemė oras ir čia koks perdavimas. Donatas Sabeckis pakabino kamuolį ore Laurinui Biručiui ir čia minutės pertraukėlė. Tai čia perdavimas, nors pats Sabeckis galėjo. 9 pozicijoje Lietuvos ryto blokų karalius Martynas Sekhodas, tramdantis Edgarą Ulanovą. Galėjo mesti iš toli. O! Martynas Sekhodas. Koks blokas, kaip aukštai, žvėriškai kyla į viršų Lietuvos ryto aukštaūgis. Sukeitė ten rankas, puldamas varžovų krepšį. 8 vietoje linksminasi Kevinas Pangosas ir Aaronas Waitas. Žalgiriečiams paprasti alėjupai jau tapo nebeįdomus. Pangosas ir Aaronas Waitas, gražus kamuolio pametimas ir galingas dėjimas. Nežiūrėdamas didelę kamuolį, amerikiečiai pridėjo efektingumo į šią ataką padėti. 7 pozicijoje visą Neptūno laivą nuo Lietkalnio link bronzos medalių nusuka Renaldas Eibutis. Metimas galbūt pakeitęs visą mažojo finalo baigtį. 70-asias lieka iki 4 kėlinio pabaigos. Renaldas Eibutis Klaipėdos Neptūnui išplėšė pergalę, lygų 1-1 serijoje iki 3 laimėjimų. Bet kas gali veikti bet ką ir savo ir varžovų arenoje. Ant 6 laiptelio viena ryškiausių visų sezono topų žvaigždžių – Viačeslavas Bobrovas. Taip ir kitaip jis skraidė kiekvieną mielą savaitę. Bobrovas kyla dar kartą. 16-17 iki minimalaus atstumo priartėja pasvalio vienos žvaigždžių ekipa. Ukrainietiškai naikintuvai skraido pasvalio arenos palubėse. Neįtikėtina, ką išdarė Viačeslavas Bobrovas. Penketuko viduryje ir vėl LKL finalas. Aukštąjį pilotažą demonstruoja Vasilijai Misičius, tikrą desertą po krepšiu įteikęs Brentui Deivisui. Koks Misičiaus perdavimas, tikras saldainiukas. Visiška krepšinio poezija ir čia tiesiog neįtikėtina Žalgirio ataka. 4 vietoje dar viena žalgirietiška fiesta. Aaronas Waitas po kiekvienų rungtynių iš inercijos dar gerą pusvalandį straksi. Štai dar vienas jos super skrydis. Ir kokia ten buvo puolimas. Ir labai Kristas Kreimerio klaida. Bet labai gražus džentelmeniškas epizodas, dėl to, kad Kristas Kreimeris prasižengęs šitame epizode, praradęs kamuolį, pralaimėjęs rungtynes. Dar kartą pažiūrėkime šitą epizodą. Prieis prie Aarono. Ir kas galėjo pamanyti, kad jaunasis Juventus krepšininkas Jonas Zakas sezono epizodų rinkinyje užims 3 vietą. Rankai viršų kelia vienintelė Palmyra kelertinė, o Zakas dar kartą visų gražumu. Neįtikėtina, na gaila, kad po laiko, bet... Dar aukščiau gražiausias sezono alėjupas, o jų buvo daug. Bet kai Arturas Ausiais Viačeslavui Bobrovui kamuolį pakabino iš kitos aikštės pusės, konkurentų šiam išpuoliui nebėra. Viena iš gražiausių atakų pastaruoju metu, bet LKL čempionate tiesiog pakabintas parašytas per pusę aikštės ir Viačeslavas Bobrovas viskuo. Tikri LKL gerbėjai tikriausiai jau jaučia, kas papuoš sezono epizodų topą. 1 vieta ir čia dar kartą Tomas Lekūnas. Apie šį epizodą jau viskas išsakyta. Lekūnas iš labai toli pataiko! Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio! Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje, tiesiog fantastiškas, neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis ir pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę.